Tai labas vakaras. Klausimas, ar yra nežemiška gyvybė, turbūt domina kiekvieną iš mūsų. Bet dažniausiai tas klausimas lyga absoliučiai retorinis, arba pakalbam su draugais, gal einam į biblioteką paskaityti protingų knygų. Ir manau, kad geriausias dalykas yra susitikti su tyrėjais ir mokslininkais, kurie būtent bando atsakyti į kitą klausimą, ne tai ar yra, bet kaip ieškoti. Tai aš manau, kad Aivaras Vigutis, jaunas tyrėjas, ir mums pabandys atsakyti šitą klausimą. Įdomu yra tai, kad Aivaras yra ne tik tai tyrėjas, bet jis yra būtent toks tyrėjas, kuris nori dalintis savo atradimais, savo pasiekimais, ne tik tai, kad viską padėti į stalčių ir tik tai akademiniai visuomeniai. Tai aš manau, kad ta populiaria kalba ir yra geriausia prabilti į mūsų šiandien susirinkusią auditoriją. Ačiū, tai labas visiems, aš esu Aivaras Vigutis. Ir iš tikrųjų, ta mano tyrimų sritis, tai buvo labai ilgas kelias. Kaip aš priejau prie šio mokslo, kaip ieškoti nežemiškos gyvybės, papasakosiu, koks mokslas tai nagrinėja. Pradėjau atsimenu pirmame kurse prieš kažkur 5 metus, tai aš tyrinėjau prieš vėžinius vaistus, ne taip patiko, bėgau į kitą laboratoriją, ten su mikroskopija, dirbau irgi ne taip patiko, ir tada gavosi, kad turėdamas tos patirties, kažkaip netyčia sudalyvau atrankoje stažuotis NASA ir būtent tas etapas tikriausiai apvertė visą mano gyvenimą ir ta Kalifornija pusę metų priartino mane prie tos nežemiškos gyvybės paieškų. Tai ir papasakosiu, ką aš veikiau ten, apskritai, kas yra astrobiologija kaip mokslas, kaip ieškoti gyvybės, ką šis mokslas tyrinėja. Ir papasakosiu apie savo tyrimus, kuriuos atlikau tiek NASA, tiek paskutiniai su nežemiška gyvybė susiję tyrimai, tai buvo šią vasarą, stažavausi kitame mokslo institute, Blue Marble Space Institute of Science, tai tarptautinė organizacija, kur nors ir nuotoliniu būdu, bet bioinformatikai viskas įmanoma, tai vėlgi prisidėjo prie tam tikrų tyrimų. Tai pirmiausia, kas yra ta astrobiologija? Visą laiką, kai atsiduriu kažkur moksleivių tarpe, pasakodamas apie šiuos dalykus, tai turiu paminėti, kad čia tikrai nesusiję su jokiom horoskopų paieškom ir aiškinimais. Dėl to, kad čia yra tas žodis bio, ir jeigu astrologija tai būtų toks pseudomokslas, tai čia jau kalba apie tikrus tyrimus, tikrus mokslininkus, kurie praleidžia metų metus, bandydami išsiaiškinti tam tikrus mechanizmus. Ta astrobiologija, kaip sritis, nagrinėja gyvybės vystimąsi, evoliuciją ir pasiskirstimą visoje visatoje. Jeigu galvotume, kad biologija, tarkim, kaip bendrai paimtume, tyrinėja būtent gyvybę, kaip gyvybė vystosi, kokie yra gyvybės mechanizmai, tai astro žodis prideda tai, kad šis mokslas jau žvelgia į gyvybę kaip visatos reiškinį. Ne tik tai Žemėje esantį reiškinį, bet visoje visatoje. Kadangi mes esame visatos dalis, Žemė yra tokia kokia idėja, jos evoliucija vėlgi turi atskirų etapų ir būtent kažkodėl Žemėje ta gyvybė atsirado. Tai bandydami suprasti, kas įvyko čia, mes bandome suvokti, ko reikia, kad gyvybė galėtų išsivystyti arba išsivystė kitose planetose. Astrobiologija užsiima ir kitais dalykais, kosmoso medicina. Aš pats tyrinėjau Lietuvoje laboratorijoje, kaip mikroorganizmus veikia kosmoso sąlygos, gravitacijos nebuvimas. Tai jau čia yra tokie šalia kryptis, bet ką veikiau NASA, ką veikiau šią vasarą, vis tiek patenka būtent tos nežemiškos gyvybės paieškos. Ir man pačiam nežemiška gyvybė, kaip ir kalbėjom, atrodo toks retorinis klausimas, bet kaip iš tikrųjų apie jį pagalvojame, tai na ir smegenys gali susprogti. Tai, kaip ir minėjau, astrobiologija tyrinėja būtent tai. Ir įprastai, kai mes žvelgiame, pradedame kalbėti apie nežemišką gyvybę, mes dažniausiai girdime, jeigu apie kitus dangaus kūnus kalbame, Marsą. Sakome, kad Marsas buvo panašus į Žemę, taip ir buvo, atmosfera buvo panaši kaip Žemės. Na ir Marso sąlygos kažkada anksti tikriausiai buvo labai tinkamos gyvybei. Bet dar iki dabar gyvybės mes ten nesuradome. Nesuradome, bet aš tikiu, kad tai yra tik technologijų stoka ir tik laiko klausimas, kada surasime, jeigu ne gyvybę, tai gyvybės pėdsakus. Ir kas yra gyvybės pėdsakai, irgi tu jau pakalbėsi.
Kitas dangaus kūnas yra Jupiterio mėnulis Europa, ten yra su paviršiniai tokie vandenynai tyvuliuojantys tikriausiai. Ir vėl, kai mes kalbame, kaip gyvybė vystėsi Žemė, gali būti, kad išsivystė vandenynus. Ir būtent todėl Jupiterio mėnulis Europa yra irgi įdomus objektas astrobiologams. Veneros debesys tikriausiai, kas domėsi šią sritimi, net ir kas nesidomė, buvo Delfi, buvo 15 min labai daug straipsnių, kai kažkas pasakė, kad aptiko fosfino molekulės Veneros debesyse. Žemėje tos molekulės gali susidaryti dėl įvairios žmonių veiklos. Ir pasakė, kad o, tikriausiai ten irgi yra kažkokia gyvybė, nes radom fosfino molekulę. Tai čia yra toksai grynas pavyzdys tokio mokslinio melo, kai mes tiesiog bandome pagauti kažkokį mažiausią dalykėlį, jį išpūsti ir iš tikrųjų na, tas fosfinas gali susidaryti įvairiausiais būdais, nebūtinai dėl žmonių veiklos, visiškai cheminiais, visiškai prastų geologinių cheminių reakcijų metu. Dar vienas labai įdomus dalykas, netoks dažnai nagrinėtas objektas, tai yra dabar jau pripažinta kaip ir nykštukinė planeta. Tai yra didžiausias asteroidų žiedo mūsų Saulės sistemoje, toksai objektas, Cerera. Ir man labai pasirodė įdomu, kad vienas iš kraterių, ten pavadintas Kirnio pavadinimo, visiškai netyčia žiūrėdamas geologinį žemėlapį, pamačiau Kirnis, galvoju, lietuviškai skamba, pasigūglinau, tai pasirodo lietuvių vyšnių dievas. Kažkaip kažkas galbūt tą pastebėjo ir pavadino taip tą kraterį. Cerera Kirnis, Cerera irgi labai įdomus objektas, kadangi ten mokslininkai užfiksavo besiverčiančias tam tikras dujas, nežinome kas tai, bet vėlgi, kai pamatome tokius objektus, galvojame, kad tai galėtų būti kažkas, kas galėtų būti tinkama gyvybė. Tačiau grįžkime į Žemę, dėl to, kad taip paprastai į kitus dangaus kūnus mes pakliūti dar negalime ir jų dirbti dar negalime. Tačiau Žemėje yra labai daug tokių vietų, kurios atrodo kaip iš mokslinės fantastikos filmų, kur mes nuvykę galvotume, kad tikrai esame kitoje planetoje ir tos sąlygos atitinka tam tikras kitas planetas, kitų planetų, tam tikrus regionus. Taip pat Dalol, čia labai gražiai atrodo. Kažkada žiūrėjau vieną tokį dokumentinį filmą, tiesiog dokumentinį serialą, ir visai netyčia pamačiau, kad buvo pavaizduotas ispanų astrobiologas vienas, kuris ėmė šią mėginius. Vėlgi pasidomėjau, radau, kad tokia vieta iš tikrųjų yra. Čia yra Etiopijoje, berods, tokia tiesiog dykuma, kur yra karštosios sieros versmės. Na, ten tikriausiai niekas nenorėtų įkišti savo rankų, mokslininkai apsirengę skafandrais kaip COVID laboratorijose, bando paimti mėginis ir žiūrėti, kasgi ten yra. Ir ten mes turime labai labai daug gyvybės formų. Turime ekstremofilų, tokių organizmų, kurie gali išgyventi nežemiškus sąlygas, mūsų atžvilgių nežemiškus sąlygas. Ir kai mes pamatome, kad iš tikrųjų tų organizmų yra labai daug, pasidaro įdomu, nes tai prideda tikėjimo, kad ir nežemėje galima tos gyvybės rasti. Tai paminėjau ekstremofilus, tai visiškai paprastai tai ekstremofilai, mylintys ekstremalias sąlygas mikroorganizmai, nebūtinai mikroorganizmai, kažkokie organizmai gali būti tiesiog, ir jų pavadimai taip ir sudaryti pagal tai, ką jie myli. Halofilai myli druskingumą, piezofilai myli didelį slėgį, kserofilai, kai yra mažai vandens, jiems labai patinka, psichrofilai žema temperatūra, termofilai, mes dar žinome, tokie egzistuoja, mėgsta aukštą temperatūrą. Ir mes nekalbame tiesiog aukštą temperatūrą, mums yra tokių mikroorganizmų, kurie mielai gyventų verdančiame vandenyje. Pirokokus kuriozus, toks išvertus netgi į lietuvių kalbą, pažodžiu, tai būtų ten lakstantis ugninis kamuolys. Tai vienas iš halofilų. Na tai pagalvokime, tikrai kitose planetose mums atrodo, kad 100 laipsnių Celsijos temperatūra atrodo milžiniška, bet pasirodo, kad tam tikriems organizmams viskas yra gerai. Ir mes matome, kur galime Žemėje rasti tokių organizmų. Bet lygiai taip pat yra ir atitikmuo, parengtas mokslininkų, tiesiog kaip pavyzdžiai čia keli išrinkti, kur mes tokių organizmų galėtume surasti mūsų Saulės sistemoje. Tai pavyzdžiui, kaip ir minėjau, Jupiterio mėnulis Europa yra labai įdomus objektas. Būtent galėtume ten ieškoti psichrofilų. Ir tai būtų arba ledo danga Europoje, arba Žemėje. Tai atitinka paprasčiausias vietovės, kurioje daug sniego, ledo ir mes jų galime aptikti.
Visi kiti čia kiekvieno neminėsiu, man pačiam dar labai patinka tie radio tolerantiniai mikroorganizmai. Galima sakyti, jie tiesiog gali pakelti didelę radiaciją. Žemėje randame jų branduolinių reaktorių vandenyje, o štai vėlgi kitas atitikmuo - Europos paviršius. Tai ne šiaip su ta Europa yra tokia įdomi. Bet turime ir tolimesnių objektų, tarkim, angliavandenilių ežerai, Titane. Tai čia na, tokios mokslininkų spėlionės iš vienos pusės gaunasi, nes iš tikrųjų nežinome, kaip ten yra. Galime tik spekuliuoti ir iš tam tikrų duomenų bandyti nustatyti, kas ten, kokie angliavandeniliai galbūt yra ir taip toliau. Tai visa šita informacija yra parengta pagal tokį NASA Astrobiology Strategy. Aš kur stažavausi NASA Science Tyrimų centre, ten būtent ir buvo tas astrobiologijos institutas, kuris dabar jau yra kaip ir likviduotas, pavadintas kosmoso biomokslų instituto. Ir nebesivadina astrobiologija, bet jie remiasi tomis pačiomis strategijomis ir labai didelius kaštus, tiek žmogiškuosius, tiek piniginius deda būtent ateičiai. Kaip mes ieškosime gyvybės ir kaip žmonės bus ne tik tai Žemės gyventojai, bet ir kitų dangaus kūnų. Kalbant apie astrobiologus, mano kelionė prasidėjo nuo to, kad aš mokslinės komunikacijos informacijos centre visiškai netyčia atradau tokį skyrelį. Man atrodo, kad jis ten apdulkėjus buvo ir niekas jau nebuvo lietę. Su visokiausiamis knygomis apie gyvybės kilmę, apie astrochemiją, vien pavadinimai mane iš tikrųjų patraukė. Ir aš visą laiką man nebuvo aišku, į kurią sritį aš noriu tikrai krypti mokslo pasaulyje, nes man patiko tai, kai aš paskaičiau pirmą puslapį iš vienos iš tų knygų, ten buvo parašyta, kad astrobiologų grupės, žmonės dirbantys astrobiologijos srityje, yra įvairių sričių specialistai, ir ten, man atrodo, buvo 5 eilutės išvardinta pažodžiui, kokių reikia specialybių. Tai pradedant geologija, astronomija, fizika, kosmologija, tada perėdant prie įvairiausių gyvybės mokslų, biochemija, mikrobiologija, molekulinė biologija, biofizika ir taip toliau. Tai aš pagalvojau, o čia kaip tik man, nes aš niekada neapsisprendžiu, ko labiausiai noriu, tai niekada man nenusibostasi. Ir aš tada pradėjau vartyti tas knygas, na ir astrobiologija iš tikrųjų, to pačio NASA visos grupės sudarytos iš įvairiausios sričių specialistų. Ir kai man žmonės dabar sako, kad, tarkim, studijuojantys humanitarinius mokslus, kalba, kad, o, įdomi sritis, bet visiškai nesuprantama, toli man ir taip toliau, tai aš esu prisijungęs prie Europos astrobiologijos instituto, ten yra tokios darbo grupės, aš esu prisijungęs būtent prie astrobiologijos grupės, kuri tyrinėja sociologinius, etinius aspektus, tai visiškai jokio tokio technologinio, to gyvybės, fizinių mokslo aspektų ten yra, ten tiesiog tyrinėjama, kaip visuomenė reaguoja į įvairiausias žinias apie nežemišką gyvybę, kaip medijos pateikia tokias rytis ir taip toliau, kokie etiniai aspektai kiltų, jeigu iš tikrųjų mes atrastume tą nežemišką gyvybę, bandome tiesiog tam pasiruošti. Tai visą laiką, aš dažnai miniu, kad tikriausiai, jeigu mes surastume nežemišką gyvybę, kurie galėtų kažkaip komunikuoti, tai reikėtų įtraukti jau ir kalbų specialistus, nes tik jie suvokia, kokia yra kalbos sandara, kokie galėtų būti motyvai, kaip mes galėtume kažkaip kontaktuoti ir taip toliau. Nes dabar atrodo, kad viskas yra labai toli, tačiau astrobiologija galėtų būti apskritai tokia mokslų visuma, kai mes tyrinėjame kažką už Žemės ribų. Bet šį kartą kalbam apie tą tokį laboratorinį mokslą ir ką galime iš jo sužinoti. Čia yra toksai dokumentas, straipsnis paruoštas NASA mokslininkų bendradarbiavimu su įvairiomis grupėmis visame pasaulyje, The Ladder of Life Detection. Tai buvo pirmasis dokumentas, kurį aš perskaičiau NASA, kurį man tiesiog padėjo ant stalo ir sakė, tu turi išmokti kaip kokią nors maldą vaikystėje ir niekada nepamiršti. Čia yra toksai pradžiamoksis, kaip mes ieškome gyvybės. Dabar jau tikriausiai yra ir antra ruošiama, yra jau antra jo versija, kadangi tie dalykai keičiasi, bet yra viena problema, kad mokslininkai, kurie tyria, nori surasti nežemišką gyvybę, tyria kažkokius motyvus apie tai, jie kiekviena grupė dirba atskirai. Ir labai dažnai vienų grupių duomenų nepavykdavo palyginti su kitų grupių duomenimis. Tai būtent šis dokumentas įvedė tokią vienybę tarp astrobiologijos mokslininkų, kur dabar mes turime tam tikrus reikalavimus. Ko mes ieškome, kaip ieškome,
ir į ką reikia atkreipti dėmesį. Tai kiekvieno šių aspektų aš iš tikrųjų čia detaliai neatkartosiu ir nepaminėsiu. Tačiau tame dokumente, jeigu kam būtų įdomu, galėsiu tiesiog pasižiūrėti patys, yra išskirti tam tikri kriterijai, ką reikia daryti ir kaip reikia ieškoti nežemiškos gyvybės. Ir tai tam, tarkim, vienas iš pavyzdžių yra neužterštumas. Ką tai reiškia? Kad mes, jeigu kažkoksai, pavyzdžiui, Marso roveris, Curiosity, Perseverance, paima kažkokį mėginį, labai didelė problema yra ta, kad tie mėginiai, kai būna gabenami į Žemę, jie tiesiog gali užsikrėsti žemiškais mikroorganizmais. Tam taikoma labai daug įvairiausių technologijų, kad tai neįvyktų, tačiau praktiškai dauguma mėginių vis tiek kažkaip užsikrečia. Na ir užsikrėtusių mėginių mes jau negalime nieko analizuoti ir tas neužterštumas turi būti tikrinamas ne vieną kartą. Įprastai mes, jeigu gyvybės mokslas sakome, kad bent 3 kartus turime kažką patikrinti, kad ir jeigu 3 kartus atsikartos, tai galbūt jau einame teisingą linkmę, tai čia tų 3 kartų jau neužtektų. Reikėtų daug daugiau, prieiname prie atkartojamumo faktoriaus. Na ir labai daug kitų dalykų. Jautrumas taip pat yra didelė problema, kadangi tos gyvybės arba gyvybės ženklų užsilikusių gali būti labai mažai. Todėl mums reikia tiesiog vystyti technologijos, kurios būtų daug jautresnės ir sugebėtų pastebėti net mažiausias molekulės, jų kiekį identifikuoti ir taip toliau, kad iš tikrųjų tai būtų reikšminga. Įprastai čia yra tokia schemytė, kuri atvaizduoja, ką mes laikome įtartinais gyvybės ženklais ir ką jau laikome gyvybę. Tai biomedžiagos, angliškai yra biosignatures, aš juos vadinu gyvybės ženklais, tai paprasčiau, tai tiesiog. Tai tos biomedžiagos, jos gali būti įtartinos ir gali būti vienareikšmiškos. Jeigu mes už laboratorijoje tirsime bakteriją, matysime, kad jinai gali daugintis, dalintis, tai jau laikysime, galų gale jos genomas gali kisti per daug kartų, tai mes tai vadinsime tiesiog Darvino evoliucija ir tai bus visiškai tipiška tikra gyvybė. Tai turime augimo reprodukciją, jeigu vyksta metabolizmas, medžiagų apykaita ir taip toliau, tai visgi jau mums neša gerus ženklus. Tačiau mes kartais galime rasti tik tam tikrų metabolitų, tarpinių medžiagų įvairiausių reakcijų ir tarpim tokių reakcijų, kurios vyksta mūsų organizmas. Mes galime rasti, bet jeigu rasime tik tą vieną medžiagą, tai jau bus labai įtartina. Tos medžiagos gali susidaryti nebūtinai biocheminių reakcijų metu, gali susidaryti paprasčiausiai atsitiktinai dėl neorganinės chemijos, nes mes dar vis nežinome, kokia ta chemija ir kuo jis skiriasi kitose planetose. Bioaudiniai vėlgi, tai yra labai įtartini dalykai, tai kas yra panašu į žemiškus audinius, nebūtinai yra tikras gyvybės ženklas. Tai vat ir dažnai miniu, kad mes iš tikrųjų neieškome gyvybės. Mes dar neieškome kažkokių judančių žmogeliukų ir netgi dažnai neieškome mikroorganizmų, nes ir juos užfiksuoti būtų labai sunku. Ir jeigu, čia toksai paradoksas būtų, mes dabar nežinome, ar yra gyvybė, bet jeigu bent viename Saulės sistemos dangaus kūne atrastume kažkokią gyvybės formą, ir jeigu vis dar galėtų funkcionuoti, nebūtų tik gyvybės ženklas, tai tada reikštų, kad visa tai yra pilna įvairiausių gyvybės formų, nes vienos žvaigždės sistemos sutikti 2, tai jau būtų milžiniškas toksai rodiklis, kad ta gyvybė yra tiesiog klestinti visą visatą. Tai gyvybės tos tikros dar mes ir neieškome, bet jeigu rastume gyvybės ženklas, jie būtų faktas, kad gyvybė vystėsi ne tik Žemė. Ir tai vėlgi būtų labai geras aspektas. Ir kaip dabar mes ieškome tų gyvybės ženklų, biosignatures, tai galime juos skirstyti į kelias kategorijas. Vieni yra pagal tai, kaip juos detektuojame, o kiti, kaip juos interpretuojame. Tai pagal detekcijos būdą galima skirstyti tokius paprasčiausiai du sluoksnius, tai yra nuotoliniai gyvybės ženklai ir tiesioginiai. Nuotoliniai yra tie, kuriuos, tarkim, užfiksuoja orbiteriais, sklandantys apie tam tikrus dangaus kūnus. Tai nuotolinių technologijų pagalba galima užfiksuoti, kokia, pavyzdžiui, yra atmosferos sudėtis ir panašiai. Ir jeigu atmosferos sudėtis primena Žemės atmosferos sudėtį, tai laikytume tam tikras molekulės jau nuotolinių gyvybės ženklų. Tiesioginiai yra tie, kuriuos gali aptikti
būtent tie robotukai, kuriuos konstruoja mokslininkai visame pasaulyje, skraidina, išleidžia didelius pinigus. Ir būtent tie pinigai ir yra skirti tam, kad mes tiesiogiai kažką užfiksuotume, tai būtų daug, daug prasmingesnis gyvybės ženklas. Ir tada yra interpretacija, kaip mes interpretuojame tai, ką randame. Tai visus tos gyvybės ženklus, kuriuos aptinkame, galime laikyti griežtaisiais ir dviprasmiškais. Pavyzdys, kurį aš minėjau, dviprasmiško gyvybės ženklo yra būtent fosfinų molekulė. Ji gali būti tiek susidariusi dėl žmonių, dėl kažkokios gyvybės veiklos, tiek visiškai dėl neorganinių reakcijų. Tai tokie ženklai mes norime kuo dažniau aptikti be abejo griežtuosius gyvybės ženklus, kurie būtų susidarantys mūsų žiniomis tik tai dėl žmonių veiklos. Bet nutinka taip, kad praktiškai viskas, ką mokslininkai randa, yra tie dviprasmiški gyvybės ženklai. Dar galima paminėti irgi iš tos pačios strategijos, kas yra gyvybės ženklai apskritai. Nes juos dažnai miniu, bet kaip ir neišskirstume, kas tai. Tai pavyzdžiui, stabilių izotopų modeliai. Mes galime ištirti, kas yra Žemė, tarkim, koks mikroorganizmas ar kokia gyvybės forma, augalas, jo ląstelės ir nustatyti izotopinę sudėtį. Yra sunkieji, lengvieji izotopai ir taip toliau. Ir būtent izotopai Žemėje gyvybės formos yra labai specifiški. Ir jeigu jie jau skirtųsi nuo tų kosmose rastų mėginių izotopų, tai jau reikštų, kad tos gyvybės kaip ir nėra. Jeigu sutaptų, būtų labai labai stiprus ženklas. Tai cheminės įvairiausios savybės, tada inorganinės medžiagos, jos irgi laikomos gyvybės ženklais, mineralai, kuriuos galime ten surasti, tada labai įdomu yra mikroskopinės arba makroskopinės struktūros arba raštai. Tai tokie raštai Žemė susidaro dėl mikroorganizmų veiklos, mes turime Žemė įvairiausias stalagmitų ir panašias ten urvus, olas ir taip toliau, tai jeigu kažką užfiksuotume, būtent ne Žemėje, tai vėlgi būtų labai įdomus gyvybės ženklas, kurio mes vis dar neradome niekur, bet raštų tokių iš kosmoso iš tikrųjų galima pamatyti. Kartais jie galėtų būti netgi makroskopiniai, užfiksuojami iš labai toli, nebūtinai iš arti mikroskopo pagalba. Laikinis variabilumas, tu jo paminėsiu, kas jis yra kitoje skaidrėje, kad būtų tiesiog aiškiau paviršos atspindėjimas. Tarkim, mes turime vandenynus ir kaip atsispindi nuo vandenynų šviesa arba kažkoks lazerio spindulys, dar kas nors, tai vėlgi yra tam tikri specifiškumai. Iš paviršiaus atspindėjimo mes galime nustatyti, kokių galbūt medžiagų yra vandenyne. Tokiomis pačiomis technologijomis pasinaudoja, tarkim, ant kitų vandens telkinių, ne vandens, o kažkokių medžiagų telkinių kitose planetose, jie vėl galėtume bandyti nustatyti, gal ten vyksta fotosintezė ir taip toliau. Mano minėtos atmosferinės dujos ir technoženklai yra tie radijo signalai, kuriuos bandome užfiksuoti ir sakome, kad galbūt kažkur iš kosmoso atsklinda kažkokie ritmiški, besikartuojantys signalai ir jeigu jie besikartuotų labai ilgai, tai tikriausiai būtų galima sakyti, kad galbūt kažkas mums neša žinutę, bando pranešti apie civilizaciją. Tą patį darome ir mes siunčiame tam tikrus ženklus, tokius radijo signalus, tikimės, kad mumis kas nors susidomės, bet atsakymo vis dar negauna. Iš tos skaidrės aš tik noriu paminėti būtent tą laikinį variabilumą, kaip vieną tokį pavyzdį, kaip iš tikrųjų galime detektuoti kažkokią gyvybės ženklą. Tai čia yra paprasčiausias grafikas, yra tiesiog CO2 kiekis atmosfera ir ką mes matome, čia yra laike, Žemė, tiesiog CO2 kiekis kinta. Kodėl jisai kinta? Jisai kinta dėl paprasčiausio veiksnio sezoniškumo. Mes turime vieną kiekį žiemą, kitą kiekį vasarą ir tai galėtume fiksuoti visą laiką, visais metais, kiekvienais metais ir tai nesikeičia. Mes galime tą patį padaryti ir ne žemę, tiesiog bandyti detektuoti ir nustatyti, kaip kinta CO2 kiekis. Na ir dažniausiai to sezoniškumą mes kitose planetose nematome. Todėl CO2 tampa nebe gyvybės ženklo, susidariusi visiškai ne dėl gyvybiškos veiklos, nes būtent tą gyvybiškumą įneša toksai sezoniškas variabilumas. Čia yra pavyzdžiui apačioje ir dėl to atspindėjimo pavyzdys, kad mes galime dėl atspindžio nustatyti, kokių pigmentų yra vandenyje. Ir pigmentai irgi gali būti gyvybės ženklas.
kaip molekulės. Tai dabar paminėsiu, truputį papasakojau, kas yra gyvybės ženklai, kokie jie gali būti, tai kokie yra dabartiniai gyvybės paieškos metodai ir strategijos. Tai papasakosiu labai labai trumpai, pristatysiu pagrindinės misijas, kokios buvo vykdomos ir kokios bus vykdomos ir kokia jų yra prasmė. Dažniausiai mes ieškome gyvybės ir visos misijos, kurios buvo iki šiol vykdomos ir vis dar yra vykdomos, ieško gyvybės ir remiasi tokia gyvybė, kokią mes žinome. Anglis, viso ko pagrindas, turime RNR, DNR, L-konformacijos aminų rūkštis, D-cukrus ir vandenį kaip tirpiklį. Tai yra mums įprasta gyvybė. Kaip tik sakiau, kad norėsiu paminėti, ką aš veikiau šią vasarą stažuotėje, tai aš jau ieškojau, kas galėtų būti universalu gyvybėje, kokie procesai galėtų būti universalus visai gyvybėje ir mūsų visatai. Mes kalbame ne apie konkrečias molekulės, mes remiamės ne tai, kas yra Žemė, kadangi mano suvokimu ta gyvybė ir labai daug mokslininkų yra iš tiesų pasidaliniai tokias dvi grupės. Dalis ieško gyvybės tokią, kokią mes žinome, dalis pamiršta tai, ką mes žinome ir sako, kad tikrai tokios pačios gyvybės mes nerasime. Bet vis tiek visatoje galioja tie patys fizikiniai dėsniai ir kažką turėtume atrasti universalaus. Tai aš būtent šią vasarą jau domėjausi, kokiais metodais galėtume užfiksuoti tokią gyvybę, kokios mes dar nežinome. Ir reikėjo iš tiesų, ten buvo mūsų grupėje 7 žmonių, kiekvienas turėjome sugalvoti tam tikrą metodą, kuris galbūt būtų universalus gyvybėje, ieškoti mokslinių duomenų. Ir dabar publikuosime straipsnį būtent iš tokių metodų, ką galėtume taikyti nežemiškos gyvybės, tokios, kokios mes dar nežinome, paieškai. Tai ką aš sugalvojau, kaip vienas pavyzdys, ir prie to dirbau apie 5 mėnesius. Pirmiausia, man reikėjo sumastyti tuos universalius aspektus, aš pagalvojau, kad vienas iš tokių dalykų gali būti judėjimas, ir kai mes kalbame apie judėjimą, gyvybė jis yra įprastas. Tačiau tas judėjimas, jeigu paimtume tiesiog kažkokį kamuoliuką, bet kokį mėginį, tarkim apvalų įsivaizduokit, kad toks egzistuoja, jame būtų labai daug negyvybės, tiesiog kažkokų negyvybiškų dalelių ir jos visos judėtų pagal tam tikrus fizikinius dėsnius. Bet kažkaip galėtume detektuoti tarp tų visų dalelių kitaip judantį objektą. Ir aš tiesiog sugalvojau tokį kaip ir konceptą, kad kažkas, kas judėtų kitaip, negu visa aplinka, jau būtų kaip ir gyvybės forma. Tiesiog mobility, judėjimą pasirinkau kaip tą universalų aspektą. Aišku, mes turime labai daug gyvybės formų, kurios nejuda, tai bet aš apie tai negalvojau ir tada ieškojau metodų, kaip galime detektuoti tokį judėjimą. Priejau prie tokio dalyko, apie kurį gyvenime nebuvau girdėjęs ir nežinojau, kad apskritai egzistuoja skaitmeninė holograminė mikroskopija. Tai yra hologramas, tikriausiai įsivaizduojame. Tai čia skaitmeninių būdų sudaromos hologramos. Mikroskopija, kad jas galime vėliau atvaizduoti. Toksai metodas gali tiesiog sluoksniais skenuoti tam tikrus mėginius ir pamatyti judėjimo skirtumus, kad kažkas kažkaip pajudėjo skirtingai negu visa kita aplinka. Na ir iš tikrųjų tai va toks įdomus metodas, tai čia trumpai tiesiog paminėjau kaip vieną pavyzdį, kaip mes galime ieškoti to, ko nežinom. Tačiau dabar turime grįžti tikriausiai į realybę, nes vis tiek daugiausia galima pasakyti apie tai, ką jau patys išmokom. Tai vienas pirmųjų buvo Viking misijos į Marsą ir jos buvo labai labai įdomios, jos atnešė netgi tam tikrų teigiamų rezultatų, kada jau buvo pasakyta, kad kažką panašaus į gyvybę užfiksavome. Kaip ir minėjau, vienas iš gyvybės ženklų galėtų būti metabolizmas. Tai vienas iš eksperimentų buvo tiesiog užmašinti tam tikrų medžiagų į Marso mėginį ir pažiūrėti, ar tos medžiagos bus kažkaip perdirbamos, ar išsiskirs kažkokios kitokios dujos. Ir iš tiesų tai buvo daryti 3 eksperimentai ir vieną kartą pamatė, kad išsiskyrė dujos įlašinus tam tikrų medžiagų ir buvo labai keista. Kodėl tai galbūt čia tikrai vyksta metabolizmas, galbūt čia yra kažkokių mikroorganizmų, kurie vykdo tas reakcijas. Paaiškėjo, kad vienas iš prietaisų buvo užkreistas kažkokiais žemiškais mikroorganizmais ir ten jie padarė visas tas reakcijas ir žodžiu buvo tiesiog išsiaiškinta, kad ne, tos gyvybės vis tik nėra ir Viking misijos kaip ir to nesurado. Curiosity, tai Perseverance, paskutinio marsaeigio, toksai
jaunesnis, vyresnis galbūt brolis. Curiosity tikslas buvo tiesiog vėl nustatyti, kokių ten yra uolienų, ką galima su jomis, ką iš jų galima sužinoti, kokios medžiagos, kokios molekulės, organinės molekulės yra Mars. ExoMars orbiteris, tai vienas iš objektų skirtų nagrinėti būtent jau nuotolinis gyvybės ženklas. Ir o tie nuotoliniai gyvybės ženklai tokiais metodais ir fiksuojami. Tai jis gali nustatyti ir tą laikinį variabilumą, kas keičiasi sezonų, skirtingų sezonų metu, kokia yra atmosferinė sudėtis ir taip toliau. Na ir Perseverance, pirmasis marsaeigis, kuris buvo sukurtas tam, kad jau galėtų identifikuoti ir nustatyti būtent tam tikrus gyvybinius aspektus. Perseverance yra toks astrobiologinis robotukas, kurio tikslas yra nustatyti, kokia buvo Marso praeitis, kokia buvo jo geologinė, kokia yra geologinė sudėtis, koks yra klimatas, turi įvairiausias kameras, gali nustatyti, kur koks gylis yra ir taip toliau. Spektrometrus, tai reiškia, kad ir molekulės įvairiausias gali pastebėti, bet kuo jis yra svarbus? Būtent dėl tų tam tikrų aspektų, kaip aš minėjau, tarkim, kad ir orus gali identifikuoti. Mes kalbame, kad po kelių dešimčių metų tikriausiai pirmieji žmonės keliaus į Marsą. Ir mums būtina suvokti, kokios yra oro sąlygos ir kiti aspektai, kaip tie žmonės galėtų iš tikrųjų ten kažkiek laiko praleisti, kad atliktų tam tikrus tyrimus. Tai vat Perseverance ir užsiima labai įdomus ir netgi tikimasi, kad per ateinančius 5 metus jau jis pirmasis gali užfiksuoti kažkokius gynybiškus ženklus, kadangi prietaisų iš tikrųjų tam turi tikrai laiko. Titano launchingas labai fainas, jisai dar yra tik tai planuojama misija, bus po kurio laiko, dar atsiki 30 metų kažkada. Jis vėlgi jau pirmą kartą pasieks Titaną, Titanę irgi bandys nustatyti tam tikrus aspektus, apie kuriuos aš minėjau, ir galbūt atsakys, ar ten yra gyvybės ženklų. Na ir tokia dabar trečioji dalis, tai ką aš veikiau NASA ir kaip tos gyvybės. Va, pažvelgęs į tokius metodus, išnagrinės, kaip kiti žmonės jos ieško, kaip jos ieškojau aš. Tai iš tikrųjų, kai aš aplikau, man davė pasirinkti tris projektus. Aš aplikavau į projektą, kur mes turėjome statyti tokį inžinierinį produktą, kur automatiškai vykdytų mikroorganizmų evoliuciją pagreitintą. Atvykau ir pasirodo, kad dar laboratorijos nebuvo atsidaręs, sakė, turėsi palaukti apie mėnesį, bet jeigu nenori laukti, galim imtis kito tyrimo. Ir man pasakė, kad tada, kad tas tyrimas bus skirtas klasifikuoti įvairiausius mėginius nežemiškus į gyvybę potencialius ir nepotencialius. Ir aš tada sakau, ar čia susijęs tos nežemiškos gyvybės paieško. Sako, taip, sugalvojom visiškai naują metodą, dar niekas jo nepradėjo, reikia, kad kažkoks žmogus tiesiog imtųsi ir padarytų tą pradinį tokį darbą ir tada tęsim tą projektą su kitais mokslininkais ir bandysime taikyti realybę. Tai aš iš karto pasakiau taip, nesvarbu tie mikroorganizmai, noriu ieškoti nežemiškos gyvybės, sako, taikysim mašininį mokymąsi, dirbtinį intelektą, sakiau, kad nieko nesuprantu ir niekada neprisiliečiau prie šitų informacinių technologijų, bet esu pasiruošęs išmokti. Na ir taip gavosi, kad tą pusę metų būtent praleidau kurdamas šį klasifikatorių, ir mes jį pavadinom SCOBY, Statistical Classification of Biosignature Information. Būtent jo ženklas, jo tikslas ir buvo sukurti naują gyvybės aptikimo metodą, kuris apjungtų visą informaciją, kurią mes jau žinome apie gyvybės ženklus, ir apjungtų ją taip, kad ta informacija pagaliau mums būtų naudinga. O ne tiesiog, kad daug ką suprantame, daug ką žinome, gyvybės ženklai yra vienokie ir kitokie, bet niekas tos informacijos neapjungtų. Aš turėjau sugalvoti sistemų ir parametrų. Kas yra sistemos ir parametrų? Sistemos yra bet kas, ką mes galėtume sugalvoti materialaus. Stalagmitas, akmuo, ledo gabaliukas, bakterija, žmogus, bet koks objektas, kurį mes galėtume kažkaip aprašyti. Tos sistemos turi būti ir visiškai gyvybė, ir visiškai negyvybė. Ir būtent tiek pasimsime akmenį, tai atitiktų tą tokį griežtą negyvybės atspindį, bet stalagmitas, pavyzdžiui, jau būtų toksai ženklas, kur gyvybės ženklų jau yra. Na ir kiekviena iš tų sistemų, kurias aš sugalvočiau, jos turėjo būti jau literatūroje labai gerai prašytos, apie jas būtų atlikta, su jomis atlikta kuo daugiau tyrimų ir nustatyta kuo daugiau rezultatų, turėjau prašyti tam tikrais parametrais. Tie parametrai yra bet kokie išmatuojami požymiai. Pavyzdžiui, kokie yra cheminių elementų sudėtis akmens.
Ir aš tada taip pasakysiu, tiek procentų yra anglies, tiek procentų yra ten sieros, čia visiškai iš galvos sakau, bet kiek konkrečiai yra tam tikrų cheminių elementų, tiek retųjų, tiek mums dažniausiai tinkamų. Ir tai yra tik vienas parametras, tai mano didžiausias tokia kūrybinė užduotis buvo sugalvoti visas tas sistemas, parametrus ir paruošti didelį duomenų masyvą. Tai yra ten surinkta, paskui parodysiu, aš surinkau pavienio būdu, renkant iš vieno mokslinio straipsnio, kartais tiesiog vieną skaičiuką surinkau iš 10 tūkstančių skaičiukų, pagal kuriuos pradėjo algoritmai mokytis. Kas yra gyvybė ir kokią informaciją mes žinome apie gyvybę ir kokią informaciją žinome apie negyvybę. Tai, kaip ir minėjau, aš turėjau remtis tokiomis technologijomis, kurios galėtų užfiksuoti pagal tai, ką mes turime, galėtų užfiksuoti tam tikrus elementus ar dar kažką. Negalėjau išsigalvoti visiškai tokių dalykų, kurie dar neegzistuoja technologiškai. Tai tomis misijomis, kurias aš minėjau, aš ir įdomiausi, kokie aparatai ten yra naudojami ir ką galima sužinoti. Tai vat vienas dar iš tokių kosmoso tyrinėtų yra Europa Lenderis, tai jisai turi seismometrą, turi sensorius ir fizikiniai charakterizacijai, turi cheminiais analizės paketą, spektrometrus, kameras, mikroskopus. Ir aš tada tiesiog kiekvieną tokį įrenginį žiūrėjau, ką jisai gali išmatuoti ir kokius ženklus aš galiu sužinoti. Tai čia buvo mano paruoštas parametrų sąrašas. Ir kiekvieną objektą, kurį aš sugalvojau, aš turėjau aprašyti jo, tarkim, periodinių cheminių elementų gausą, retų cheminių elementų gausą, kokie yra mineraliniai sudėtis, izotopai kokie, cheminių elementų santykis yra labai svarbus, tada spektroskopija, tai ėmiau įvairiausius spektrus ir tada tiesiog bandžiau žiūrėti, kokie spektrai yra būdingi gyvybei, kokios spektrų formos, kokie pikai, kurie spektrai šoka į viršų, kur ne. Tada yra, be abejo, yra angliavandenių ir amino rūkščių skirtumai, kadangi Žemėje mes turime vienos formos angliavandenius, ta pati gliukozė, čia visą laiką mini tą rankos pavyzdį, tai Žemėje gliukozė tarkim atrodo taip, o ne kosmose, o kosmose kažkur taip, nors tai yra ta pati molekulė, turime tokią pačią ranką, bet tiesiog konformacija yra kita ir tai jau yra negyvybės ženklas. Tai Žemėje, jeigu 100% turime gliukozės tokios, kosmose galime rasti vėl kažkokią gliukozę, bet jau yra 50% gliukozės, kuri atrodo kaip viena ranka, kitas 50% kaip kita. Tai va tokie aspektai, juos reikėjo atsižvelgti, ten labai sudėtingi ir apie kiekvieną iš jų dar reikėtų pasakoti daug plačiau, bet tiesiog tas sąrašo sudarymas buvo labai svarbus, kadangi aš turėjau išmokti tą savo sistemas aprašyti, kiek va tokių konformacijų yra ir taip toliau. Taigi, aš savo sistemas suklasifikavau į gyvas ir abiogenines, kurios yra visiškai nedviprasmiškos. Čia yra tikriausiai koks 1% mano bandytų rinkti duomenų. Kai kur duomenys ir nerasti, bet va ten, tarkim, matome šioje pusėje visiškai, tarkim, ten tikriausiai toliau būtų kokie nors cheminiai elementai surašyti ir kiek ten yra parts per million tam tikroje sistemoje tų elementų. Tai dabar paminėsiu, kokias gyvas sistemas, aš sugalvoju, kokias gyvas sistemas, kaip pavyzdį dirbtiniam intelektui mokytis aš patikiu. Iš tiesų, Žemėje surasti gyvų sistemų čia buvo lengvoji užduotis, bus surprizas, kai aš prieisiu prie negyvų sistemų, ten reikėjo labai kūrybiškai pažvelgti. Tai dabar paminėsiu kelias tas gyvas sistemas ir kodėl, pavyzdžiui, jas galima pasirinkti kaip tikrą gyvybės pavyzdį. Ir kaip tokia gyvybė galėtų išgyventi kitose planetose. Tai galima pirmiausia pasirinkau Escherichia coli, laboratorinis pats pagrindinis tyrimo objektas, vien dėl to, kad tai yra labai gerai aprašyta. Bet tarkim, kitą pasirinkau organizmą, Bacillus subtilis, ir jau ėmiau ne tiesiog organizmą, ėmiau sporas. Sporas formuoja šis organizmas tada, kai jiem yra nepalankios sąlygos. Ir čia tiesiog jau įsijungia tas mąstymas, kad jeigu mes ieškome gyvybės ne Žemėje, tai sąlygos yra nepalankios, tai tikriausiai paprasto organizmo nerasime, bet sporas kažkokias, kur jau bandome apsisaugoti nuo nepalankių sąlygų, galime surasti. Ir tada va, tuos visus cheminius elementus, spektrus ir taip toliau jau žiūrinėjau ne tiesiog kaip gyvam paprastam organizmui, bet kaip sporą. Kokias sporos yra sudėtis ir ką ten galime aptikti. Toliau
mielės kaip eukariotų pavyzdį labiausiai ištyrinėta žmogaus, be abejo reikėjo audinių kažkokiu paimti, bet tiesiog nevaikščius Marso roveris neatsitrenks į žmogeliuką, tai reikėjo galvoti, kad galbūt oda, kaulai kažkokios liekamos galėtų būti fosilizuotos ir panašiai. Tada augalai, spirulina, Arabidopsis thaliana, tada reikėjo atskirai surinkti duomenis tiek lapams, tiek šaknims, tiek stiebui, nes visiškai skiriasi tie aspektai. Planktonas ir diatomai. Diatomai, man atrodo, kad yra toksai, tai yra gyvybės, tai yra visiškai gyvybės forma, bet tokia atrodo labiausiai negyvybiška. Mes diatomų frustulės, tai yra tokie kiautai, juos sudaro labai labai daug tokių anglingų junginių ir tai yra visiškai nepanašu į gyvybę. Diatomų labai daug yra, diatomų būtų tų frustulių, tų diatomų keltų yra labai daug Saharos dykumoje, kur gyvybės visiškai nėra, bet ten yra liekamos to, kad gyvybė iš tikrųjų buvo. Ir paskutiniai dalykai, kadangi ne tik pavieniai organizmai mums gali pasakyti kažką apie gyvybę, bet tarkim bioplaivelės, mikrobiniai paviršiai, kurie gali susiformuoti. Na ir abiogeninės, tos negyvybės sistemos. Šiaip, kai pradedi galvoti, kur Žemė nėra gyvybės, tai jeigu tu nesidomi, tai atrodo, kad viskas labai paprasta. Paimsiu akmenuką, ten gyvybės nėra. Tai gyvybės ten yra labai daug ant to akmenuko, kad ir kur mes jį rastume iš tikrųjų. Ir ištirti tiesiog kažkokį akmenuką jau būtų neveiksmingi. Tada aš pradėjau teikti tokius savo vadovai, atsimenu labai paprastus pavyzdžius, tai akmenukas, tai ten kažkur atmosferoje kažkur nėra gyvybės, debesų, sakiau, kad debesų dalelė kažkokią galime paimti, ten nebebus gyvybės, tai ir tuose debesų dalelėse ten gyvybės yra ir visur kur beieškoti. Tada galvoju, sako, tu žvelk kūrybiškai ir galvok visiškai kaip įprastai nemąstytum. Sakau, nu tai tada, kai lava išdžiūsta, tiesiog kai išsiveržia ugnikalnis, tada ten tikriausiai gyvybės nebus, nes ir tie ekstremofilai tiesiog dar ten nebus užsiveisę, jeigu taip galima pasakyti. Ir mano vadovai atnešė man tokią knygą ir sako, žiūrėk, mano tyrimų sritis, aš tyriu tas vietovės žemėje, kai išsiveržia ugnikalnį, aš ten važiuoju, skrendu ir iš karto jau mėginis. Ir sako, čia yra labai daug gyvybės. Ir tada sakau, na neįsivaizduoju, man buvo toksai kūrybinė krizė, man atrodo, tuo metu ir sakau, kad na tai tada tekančio lavo nėra gyvybės. Sako, bingo, turi kažką, bet tekančios lavos mes negalime ištirti ir nustatyti, kokia ten yra sudėtis. Tai va dabar parodysiu, ką aš sumaščiau. Tai pirmas dalykas, sako, galvok out of the box, tai aš pradėjau galvoti out of the earth ir sakau, nu tai tarpplanetinės dulkės. Mes turime mėginių NASA centre, tarpplanetinių dulkių, ten gyvybės tikrai nėra. Ir tada vadovai patiko, sako, jau eini gera linkme, puikus pavyzdys. Turime duomenų surinktų apie tarpplanetinės dulkės, kokie yra, kokia mineralinė sudėtis, kokių cheminių elementų ten yra ir tada matome, kad tie cheminiai elementai, kurie yra ten, jau visiškai skiriasi nuo tų žemiškų gyvybės formų kažkokių. Meteoritai. Suradau šitą pavyzdį, apie jį atskirai yra labai daug mokslinių straipsnių parašyti apie vieną meteoritą. Kuo jis įdomus, kad jame ir DNR, ir baltymų rasta ir taip toliau. Ir visos tos molekulės yra tos kitos konformacijos, nežemiškos konformacijos. Ir yra 50% vienokių, 50% kitokių, bet nėra nei vieno, kuris būtų 100%. Tarkim, kad tiesiog 100% vienos konformacijos neegzistuoja tame meteorite. Ir tai reiškia, kad yra tiesiog atsitiktinės kažkokios molekulės, kurios kažkaip susidarė, tai nėra gyvybės ženklas, nors tai yra viena, tai yra baltymai, kuriuos mes laikome pagrindiniais aspektais. Ir tada man vėlgi vadovai sako, super, labai nice, dėl to, kad mes turime tos pačius baltymus, bet jie yra kitos formos. Ir tai jau yra dirbtiniam intelektui mokytis iš to jau labai gerai, kadangi tai yra tokie labai nedideli panašumai, bet jie jau netitinka gyvybės. Tada turėjom rado mėginių ten archyvuose įvairiausių mėnulio akmenų, mėnulio dirbos, tai čia jau jaučiausi, kad aš ten mokslinės fantastikos filme kažkokiam vaidinu. Paskui magma, ta pati lava, tai išsiskyrėme tam tikrus skirtingus magmos tipus, andezitai, rieulitai, bazaltinė magma ir kiti.
Ir visus juos aprašiau, taip pat stiklas, tada pagalvojau, mūsų stikle tikrai nėra gyvybės. Tai ten labai įdomų dalyką radome, kad stikle vėlgi gyvybės kažkaip galima rasti, bet yra labai toksai fulguritas, čia jisai pavaizduotas. Na įsivaizduokit, jeigu į stiklą trenkia žaibas, susidaro toks junginys. Ir tada pamaniau, kad na tikrai, kai trenks žaibas tuo metu, na tai jeigu ir buvo ten gyvybės, tai ją labai greitai išžudys. Ir tada va, tokiam junginyje tiesiog tos gyvybės nebūtų. Druska, aš minėjau apie halofilus. Halofilai labai myli druską mikroorganizmai. Tačiau jeigu paimtume išgrynintume tą druską ir jos tik tai šerdį pasiektume ir taip toliau, tai ten gyvybės neturėtų būti. Ir druska yra visokia mineraliniai jūrų, ežerų, tų pačių Himalajų. Ir tai buvo vienas iš objektų. Tada kiti mineralai. Žvaigždžių dulkės, labai įdomus irgi aspektas, panašu į tarpplanetinės dulkės ir žvaigždžių dulkės, kur radau skirtingų mėginių ir jie vėlgi buvo ne žemės pavyzdys. Ir dar natūralus asfaltas, bitumas. Bet čia yra labai toks dviprasmiškas jo aspektas, mes galų galę iš savo su tyrimu jį išmetėm, dėl to, kad pasirodo, kad tos gyvybės vis tik galima aptikti. Papildomai surinkti duomenys, mano buvo, aš išskyriau ženklus ir abio ženklus. Literatūroje dar nebuvo kalbama apie tai, kas yra besipriešinantis gyvybėje aspektai, toks tiesiog terminas nebuvo įprasmintas, tai abio ženklai būtų tai, kas yra visiškai negyvybė ir kartu dviprasmiškos sistemos. Į savo algoritmą tada dar įdėjome dviprasmiškos sistemas, kurios gali būti ir gyvybė, ir negyvybė, tiesiog kad pats dirbtinis intelektas ir algoritmai atpažintų, kas kelia klaustuką, kad tu irgi neįtrauktų į rezultatus. Ir tada, kai aš surinkau tuos tūkstančius, dešimtis tūkstančius skaičiukų, mes davėme kolegai iš Oxford universiteto, tiesiog statistikos mokslo buvo doktorantas, ir sakom, nu, tai paleisi tas algoritmus, ką tu ten padarė ir žiūrim, ką turim. Mes žinome iš mokyklos laikų tą HNOPS pasakymą paprasčiausio, kad tai yra elementai, kurių reikia gyvybė, pagrindiniai elementai. Ir tada mes pirmiausia algoritmą pabandėme paleisti toms gyvybės formoms, kurias aš aprašiau, kurias suklasifikavome iš įvairių duomenų bazių, surinkome duomenis apie jas ir pabandėme nustatyti, ar atitinka tai, kas yra rašoma vadovėliuose. Tai HNOPS virto kažkuo nebeištariamu, jau CK, KLOR, KNP. Ir tai mums buvo toks pirmas šūdis kažkoks į galvą, kur mes, wow, mes visą laiką blogai galvojame. Kai mes kalbam apie HNOPS, mes kalbam apie tas įprastas gyvybės formas, dažnai apie žmonės, gyvūnus, organizmus, kurie mums yra artimi, bet mes nekalbam apie tas gyvybės formas, kurios yra nežemiškos, nors jų labai yra gausu. Ir būtent įtraukę tokius aspektus mes supratome, kad visiškai kiti elementai gali būti esminiai gyvybė, jeigu kalbame apie visokį gyvybę, kokį mes jį žinome. Na ir tada mūsų algoritmas nustatė, kad jeigu rastų tokių, o ne tiesiog HNOPS, įprastai mes ieškome HNOPS, jeigu rastume tokių, tai jau būtų gyvybės ženklas. Ir kai mes ieškome iki tol, niekas iš mokslininkų nemanė, kad šitie elementai gali būti pagrindiniai. Tai va. Tiek, aš iš tikrųjų norėjau papasakoti šiandien to astrobiologijos tokio įvado. Ir čia yra mano kontaktai, jeigu ką, jeigu kažkam įdomu, visą laiką galite parašyti, kreiptis apie astrobiologiją, galiu nukreipti tam tikrą linkmę. Lietuva, iš tikrųjų, kaip aš minėjau, mes pirmi. Aš grįžęs, iš tikrųjų, rašiau mokslininkams vienios po kitų. Man sakė, neišsigalvok, mes čia tavo tyrimų nepradėsim daryti, kad tu grįžai studentas, tai dar nieko nereiškia, kol viena mokslininkė man iš tikrųjų atrašė ir ateik. Ir jinai papasakojo, Eglė Lastauskienė, gyvybės mokslo centre, papasakojo, kad kažkada išgirdo apie stiuardeses, kad jos stiuardeses ir lakūnus, kad jie daugiau laiko praleidžia tiesiog virš žemės, tam tikrame aukštyje skraidydami ir kažkas nutinka su jų telomerų ilgiu. Ir sako, čia yra viena iš astrobiologijos ryčių. Ir aš sakau, taip, aš girdėjau, buvo tyrimas apie du astronautus, kuris vienas buvo tarptautinėje kosminėje stotyje, kitas Žemėje, ir jie metus laiko buvo tyriami paraleliai. Kas darosi tam astronautui, kuris yra kosmose. Ten vėlgi buvo taip, kad kažkodėl to astronautų, kuris yra kosmose, telomeros pailgėjo. Kas yra telomeros trumpai, tai telomeros trumpėja mums sensant.
Tai kai išgirdau, kad pandėjo, tai iš karto toksai, kodėl niekas ant to nesikabino. Ir pasirodo, tai visą pusmetį, ne pusmetį, metus su pusę, kai tik tai mane priėmė į tą laboratoriją ir sako eksperimentuok, tai aš prisimenu, kad aš ir prietaisis ten galvojau sugadinsiu ir taip toliau, nes nieko nebuvo kas tai mokėti daryti. Tai mes pradėjome tokius pirmus nuoseklius astrobiologinius tyrimus daryti. Tai jau iš tikrųjų ir pats daug patirties, ne tik žemės, ne žemiškos gyvybės paieškose, bet ir kosmoso medicinoje. Dabar pats lėkiu po kelių dienų apmokyti vieną vaikiną, kaip naudotis tais aparatais, ir tikiuosi, kad tie darbai tęsis ir jie plėsis. Tai iš tikrųjų jau turiu sukaupęs tą tokį bagažą, bent kas bendrai yra astrobiologija, kaip galima pradėti tyrimus toje srityje, nebūtinai kalbant apie nežemišką gyvybę. O astrobiologija yra labai plati. Einant net ir prie to, kaip mes kolonizuosime vieną dieną planetas. Ir iš tikrųjų yra daug, daug stiprių mokslinių straipsnių, ten daugiau yra fizikų daryti, teoretikų fizikų, kaip sąlygos pakeisti tarkim kitų planetų, kad jos būtų labiau tinkamos gyventi mums, žmonėms vieną dieną, kažkada ateityje. Tai labai platus mokslas, labai įdomus mokslas. Be abejo, tos nežemiškos gyvybės paieškos turi daug, daug paradoksų. Ten vėlgi būtų galima pasakyti atskiras paskaitas apie tai, kas nutinka, kodėl mes, tarkim, jeigu mes turime tokią žvaigždę, mes esame tokio atstumu nuo mūsų žvaigždės, mes galime surasti daug tokių panašių žvaigždžių ir daug planetų, kurios yra netoli atstumu nuo to žvaigždės. Bet kas atsitiko, kad mes tos teoriškai apskaičiuojame, kad gyvybės turėtų būti civilizacijų vien paukščių tako galaktikoje apie 12, bet na, mes niekada nežinome jokių ženklų ir galime mąstyti, gal ar ta gyvybė jau išnyko, ar dar neišsivystė, ar ta gyvybė yra tokia, kad jiems tiesiog mes esame neįdomus, kas irgi galėtų būti labai labai galimas reiškinys. Tai va, jeigu turite kažkokų klausimų, kviečiu klausti, o šiaip šiandien šiaip iš manęs.